Labas rytas, sveiki visi, sveikinuosi su jumis iš šeštojo vlogmas. Ir jį šiandien pradedu su tuo, kad eisiu išsimaudyti ir išsiplauti galvą, nes šiandien jau yra trečia diena ir mano plaukai šiaip jau antrą dieną būna labai susirebelavę, tai šiandien yra trečia. Ir tuo pačiu pagalvojau, kad parodysiu jums savo plaukų priežiūros tokią kaip ir rutiną, nors ir aš tų plaukų labai ypatingai iš tikrųjų neprižiūriu, bet parodysiu, ką naudoju, kas man patinka, kas nepatinka, ką apskritai turiu plaukams. Galbūt kažkam bus naudinga informacija. Visų pirma, čia yra mano naudojami arba Danielio naudojami produktai. Pavyzdžiui, šitas šampūnas man visiškai nepatiko, absoliučiai. Man labai neštėjo galvą nuo jo ir atsirado žaizdų. Naudojau tokį patį, tik tą mėlyną tokį. Tai tas buvo visai nieko, bet kai šitą pabandžiau, absoliučiai nepatiko. Tada čia yra mano vienas mėgstamiausių mėlynų šampūnų, nuimti plaukų geltonumą. Tikrai labai fainas. Vėliau parodysiu, kuris man yra pats mėgstamiausias, bet dabar jo nenaudoju, nes noriu pirma pabaigti šitą. Tas Alama irgi šampūnas, čia yra paprastas plaukų šampūnas, man neypatingai patiko. Ir šiuo metu naudoju Inoar plaukų priežiūrą. Esu minėjus, dabar naudoju kitą liniją, nes prieš tai buvau naudojus dar kitą ir ta kita nepatiko. Tai šitas šampūnas yra stiprinantis ir suteikiantis blizgesio ir iš tikrųjų kol kas man jisai visai patinka. Apie šitą produktą jau kalbėjau savo pabaigtukose, bet man dar čia lašelis liko, tai pasilikau, bet man neypatingai patiko. Tada naudoju šitą kondicionierį, tos pačios linijos kaip ir šitą šampūną. Tai šiaip visai nieko. Taip pat nusipirkau kitą šampūną, kurį irgi naudoju kartu su tuo. Tai šitas yra nuo Pleiskanų ir blemba, aš nežinau, ar čia pas mane galbūt yra kita problema, bet man absoliučiai jisai nepadeda nuo Pleiskanų, nei kiek Danieliui lygiai taip pat. Tada nusipirkau šitą kaukę iš Davinės ir man jinai labai patinka. Čia šiaip yra labai maža pakuotė, aš jau sunaudojau du kartus, tai man atrodo dar vienam, ar gal jeigu labai pasistengsiu dviem kartą, man jos užteks. Ta prasme, plaukai buvo tokie švelnus, tokie purus ir jie buvo tokie, kad aš tiesiog norėjau juos liesti ir liesti. Apskritai sakiau, kai pabaigsiu Inoar produktus, tai tikrai pabandysiu Davinės, nes žinau, kad visi labai giria, visiems labai patinka, tai vat knieti ir man pabandyti. Tada čia yra tas, nežinau, šampūno, tas dalykėlis, nežinau tikrai kaip jį pavadinti, kurį atidariau per vieną advento kalendoriaus dieną. Tai dabar mano pastarasis plovimas ir buvo su juo, ir šiandien irgi plausiu su juo. Iš tikrųjų užima kur kas daugiau laiko, manau, išsiplauti galvą, nes aš esu pripratus prie didelio putojimo šampūno, o šitas dalykas praktiškai visai neputoja, tai man reikėjo labai labai daug kartų imti tą šampūną ir masažuoti galvą, tada vėl imti, vėl masažuoti, vėl imti, vėl masažuoti, kol aš pajaučiau, kad to šampūno iš tikrųjų yra mano plaukuose. Jokio blogo skirtumo nebuvo, o dėl gero dar nesu tikra, dar reikia šiek tiek daugiau panaudoti, bet tikrai blogo nieko negaliu pasakyti. Ir tada paskutinis dalykas iš čia naudojamų, tai yra mano plaukų kaukė ir šita kaukė tai iš tikrųjų man labai patinka. Tikrai irgi labai atstato plaukus, būna labai švelnus plaukai, blizga, o jinai šiaip ir yra plauko struktūrą atkurianti. Tai aš manyčiau, kad man jinai pasiteisino ir dedu jai tikrai pliusą. Na va, ir čia yra dar nepradėtas naujas mano taupomas ice cream mėlynas šampūnas. Čia yra mano pats mėgstamiausias. Tada naudoju jau labai labai daug metų šitą safyros aliejuką ar serumą. Ir žinau, kad labai daug kas jo nemėgsta, daug kas mėgsta ir yra labai tokių įdomių ir skirtingų nuomonių apie safyros produktus. Bet man jau nuo labai labai senai tai yra vienas iš tų aliejukų, kur aš tikrai matau plaukuose skirtumą. Mano plaukai šiaip yra labai besivelintys, tikrai labai veliasi, kai aš juos išsiplaunu. Ir jeigu šito aliejuko nenaudoju, aš tikrai matau labai didelį skirtumą, nes jie visiškai neišsišukuoja ir tikrai išpešu daug plaukų ir labai prireikia daug laiko, kad juos prašukuot. O kai naudoju šitą aliejuką, tikrai plaukai būna kur kas paklusnesni ir man labai patinka, bent jau mano plaukam, tai tikrai labai labai tinka ir aš neketinu jo, nežinau, dar kiek laiko keisti. Tada nusipirkau ir kai buvau Lietuvoj, mamai pirkau vieną ir sau nusipirkau iš Marakešo. Buvo toks rinkinys, tai aš pasiėmiau šitą dalyką, čia yra kaip ir plaukų galiukam. Tai aš jį naudoju po aliejuko šiek tiek, bet labai minimaliai. Bet nežinau, žinokit net ką pasakyti. Lyg ir visai nieko, bet man atrodo, kad man jisai lipina plaukus šiek tiek. Ir tada iš Inoar pirkau tokį purškiamą fluidą. Mano draugė labai rekomendavo vieną jų, bet man atrodo, tą, kurį jinai turi, aš nespėjau nusipirkti, nes buvo išpirktas, tai pasiėmiau šitą. Jisai tipo turi kažkokių 15 savybių. Tai aš jį purškiu irgi kiekvieną kartą išsiplovus galvą. Net nežinau, ar aš
matau kažkokį skirtumą. Gal psichologiškai man šiek tiek ir atrodo, kad va, aš juos čia purškiu, tai tikrai turėtų būti didelis skirtumas ir čia tikrai labai padeda. Bet jeigu realiai pamastant, tai net nesu tikra. Ai, dar tiesa, kai buvau Tenerife ir neturėjau jokio laiko, tai nusipirkau tokį. Tuo metu dar nežinau iš tos firmos, nežinojau nieko, čia geras produktas ar ne. Tai nusipirkau tokį plaukų aliejuką, nes prie jūros, kai būnu, mano plaukai būna tikrai, nu, jie prašosi pagalbos iš tikrųjų. Pabandžiau šitą ir tikrai nieko nesitikėjau, kainavo kelis eurus ir galvojau, nu, dabar bus gerai. Ir žinokit, man jisai patiko. Ir aš net atsimenu, vlogo metu Tenerife klausiau jūsų, gal kažkas bandėt ir ar čia aš sapnuoju, ar jisai tikrai toks geras yra. Tai vadar iki dabar man klausimas. Ir dar turiu iš Shinoir štai tokią plauko struktūrą atkuriančią ampulę. Tai aš naudojau vieną kartą, tai kažkaip tikėjausi gal kažko daugiau. Manau, kad man davė mažiau kažkokį skirtumą, nei kad kaukė paprasta. Tai va, tai taip trumpai ir glaustai apie produktus, ką naudoju, kas patinka, kas nepatinka. Ir dar prieš einant plauti galvą noriu pasakyti, nes labai ieškojau, bet prisiminiau, kad su Danieliu, kai darėmės tvarką, išsimetėm. Kažkada buvau nusipirkus pabandyti mano kosmetikos plaukų kaukę ir plaukų aliejuką. Nu, visiškai nepatiko, nes kaukė ir aliejukas baisiai riebalavo man plaukus. Kažkaip, nu nežinau, man tai visiškai netiko. Aš išsimaudžiau, o vaikinui meilės va trūksta. Tu nežiūrėkit tą kojinę, žinok, jinai nebus tavo. Oi, kaip gerai tau, oi, oi. Jau šiandien trečią kartą jisai ateina taip. Žadėjau Danieliui, kad be jo nevalgysiu pusryčių ir negersiu kavos, o dabar jisai maudosi, tai pagalvojau, kad tuo pačiu metu atidarysiu naują advento kalendoriaus langelį ir labai nekantrauju ir tikiuosi, kad bus kažkas labai gero. Tai čia yra šeštas langelis, sakyčiau, gan nemažas. Tai žiūrim, kas viduj. O, Pixi retinolio tonika. Aš naudojusi esu iš Pixi, kadangi mano mama turi vieną toniką, tai tą glow tonik, tai man iš tikrųjų gan patiko. Šiaip labai bus įdomu pabandyti dar kažkurią dieną, galvau, kad labai norėčiau pradėti naudoti retinolį. Tai žiauriai gerai. Pusryčiam valgysiu vakarykščius keksiukus ir kavą, jau kavos šiek tiek nugėriau. Ir eisim į parduotuvę, nes šiandien reikia pasidaryti kažką valgyti, reikia nusipirkti ir dar labai norim nusipirkti po kaukę ir šiandien vakare pasidaryti tokį kaip spa vakarą. Tiek davėsi, jau tiek pavargo. Kažkaip, man atrodo, jam ta švieselė neipatingai. O gal? Čipsai yra mūsų mėgstamiausia. Šiaip mano patys mėgstamiausia čipsai visada buvo leis mėlyni, bet jie kažkaip labai pakeitė skonį, kai būnu Lietuvoje. Bent jau man kažkoks jų skonis yra kitoks. Ir Danijoje jų nėra. Tai va šitus atradom ir man jie grinai kaip leis mėlyni. O šitai yra mano patys mėgstamiausia saldainiai. Jie yra mėtiniai, bet saldus. Ir vidui šokoladiniai. Nežinau, kas man su jais yra, žinokit, bet aš galiu juos valgyti ir valgyti. Ir aš kartais jų tiek prisivalgau, kad atrodo apsivemsiu. Nes ant tiek aš jas myliu. Kadangi jokia parduotuvė kita nedirba, tai reikės čia, norim išsirinkti kokią kaukę ir šiandien užsidėti tiesiog. Tai nežinau net kurią čia imti. Tai nusipirkom kelias bulves, cukiniją, tada morkų, tada tokių batonų, Danielis pasiėmė tokių leisų, bet aš ne apie šitus kalbėjau, ne apie šitus leis mėlynus, aš kalbėjau apie tokius šviesiai mėlynus leis, va tie, tai man buvo tokie geri, bet sakau, kiekvieną kartą, kai nuvažiuoju į Lietuvą dabar, man jie kažkokie visiškai kitokie ir net nelabai skanus. Tada maišą špinatų, aš pasiėmiau tokių Doritos, tada aš jau nebeturėjau pieno, tada pasiėmiau šaltos kavos ir kelias kaukės. Tai nesam šitų bandę, čia yra korėjietiškos, aš pasiėmiau anti-aging, nežinau iš tikrųjų kodėl, bet
Jinai turėtų labai labai sušvelninti odą. Oda turėtų būti kur kas tokia elastingesnė, putlesnė. A, va dar geras dalykas tas, kad labai giliai drekina. Nu, tai tikiuosi, kad bus gera. Ir Danielis pasiėmė poras mažinančią. You have to tell them that you forced me. Jo, Danielis man sakė, kad aš turiu paminėti, kad aš jį verčiu dėtis kaukės. Nes iš tikrųjų taip yra. Aš manau, kad toks dalykas kaip odos veido priežiūra, kaukės ar bet kas kitas, neturėtų būti gėda vyrui rūpinti savo odą. Ir Danielis tikrai ją anksčiau nesirūpino. Ir jisai turi sausą ir dehidratavusią odą. Ir aš jį bandau pripratinti, kad jis pradėtų rūpinti savo odą. Ir sakau, davai, užsidedam kaukės, pamatysi, kaip bus fainai. Nu ir aišku, jisai sutiko. Tai jisai norėjo, kad aš paminėčiau, kad nieks nepagalvotų kažko. Tai va. Ir tada pasiėmiau už garnyro štai tokią paakių kaukę, kuri turėtų padėti mažinti paakių tuos maišelius. Žinau, kad man nepadės, bet bent jau gal giliai sudrėkins. Čia yra Danielio padelis, kurį jisai gavo iš mano tėvų su žuvytėm, jam labai patinka. Bet jisai jį labai taupo, tai labai retai iš jo geria. Tai dalykas, kurį noriu labai jau senai padaryti ir labai norėjau jūs pasiimti kartu, tai yra nusipirkti naujų knygų. Kadangi aš dar turiu neskaitytų knygų vieną aukštą lentynos, bet aš jaučiu, kad man jos greit baigsis ir aš labai noriu naujų, nes kaip tik tėvai siūs siuntinį ir kitą sekmadienį berods. Tai parodysiu jums, kokių knygų labai noriu ir ką nusipirksiu. Galbūt kažkas jau bus įskaitę kai kurias knygas, o galbūt, nežinau, kažką įkvėpsiu irgi nusipirkti kokią naują knygą ir paskaityti. Nes tikrai žinau, kad labai daug žmonių taip yra ir man taip kažkada buvo, kad aš taip norėdavau pasiimti knygą ir paskaityti pagaliau ir pradėti apskritai skaityti knygas ir jas vėl pamilt, bet visada būdavo ai rytoj, kitą dieną, neturiu laiko. Visada gali rasti 100 priežasčių, kodėl to nedaryti, kai ta motivacija nėra labai aukšta. Aišku, tada mano geriausia draugė mane tikrai įkvėpė baisiai ir nuo tada aš pradėjau skaityti tiek daug knygų. Galbūt šitas dalykas ar apskritai ateity, kadangi tikrai dar apie knygas šnekėsiu ir rodysiu, manau, ne kartą. Jūs įkvėps irgi pagaliau pasimti knygas, tie bent jau, kurie neskaitot ir kurie norit, arba galbūt tie, kurie net ir nenorit, užsinorėsit. Tai pradėkim nuo to, kad mano pati mėgstamiausia svetainė nusipirkti knygas yra knygos LT. Aš dažniausiai čia randu knygas, kurių aš noriu, ir mano nuomonė tai yra viena iš tokių pigesnių svetainių. Tai parodysiu knygas, kurių ypatingai noriu, nes esu susidėjusi ir tokių, kur jau iš tikrųjų net nelabai atsimenu. Pavyzdžiui, šitos net nelabai atsimenu ir šitos nelabai atsimenu. Labai labai noriu šitos. Kas čia toliau? Labai noriu Eleonorai Oliphant Viskas gerai. Jau labai senai noriu šitos knygos. Labai senai noriu Raktas. Čia yra romantinės knygos be to. Labai noriu Tobula para. Papasakok tai dangui labai noriu. Iš tikrųjų visų noriu labai, bet čia vat kai kurių ypatingai. Namas prie ežero, Mano brangioji žmona, Drugelių kambarys, man labai patinka šita autorė. Ten, kur gėda vežiai, girdėjau labai daug gerų atsiliepimų. Tada Mariana, bet man atrodo, kad Mariana aš jau turiu nusipirkus, tik tais tėvai praeitą kartą man pamiršo įdėti. Tada Ta vasara prie jūros, čia yra lietuvės autorės knyga ir man jinai atrodo iš tikrųjų labai įdomi. Kažkur apie ją skaičiau kažkokį atsiliepimą. Miškas ten sutinka žvaigždes ir Kažkas prarasto arba Penktoji aveniu. Čia yra irgi lietuvės autorės knyga Donatos Kontenienės. Aš skaičiau pirmą dalį ir man iš tikrųjų labai patiko. Tai dabar labai noriu antros, nes labai ilgai laukiau antros dalies. Tikrai labai ilgai laukiau ir pagaliau sulaukiau. Tai būtinai šitą, tai tikrai būtinai imsiu. Ir tada kitas puslapis, iš kurio perku knygas, yra patogu pirkti. Labai noriu Aušvico tatuiruotojo, kadangi dabar, kai perskaičiau tą knygą, kur čia kažkuriam bloge kalbėjau apie karą antrą pasaulinę, apie visus holokaustus ir taip toliau, tai labai noriu pabandyti ir šią perskaityti. Tada girdėjau iš draugės Godos, kad šita yra nereali ir šita yra nereali. O šitos autorės jau vieną knygą suskaičiusi ir man jinai labai patiko atskirai kartu. Ir aš ką mėgstu daryti, tai susidėti visas knygas į krepšelį, tada eiti krepšelį, išsigasti, kokia yra kaina ir tada atiminėt kažkokias knygas. Man atrodo, pasilieku ketvertuką. Jei, užsisakiau knygas. Kaip džiaugiuosi, tai pasiimau tas, kur jum rodžiau, ir dar vieną savo draugei. Tai susipjausčiau šiek tiek daržovės, pasiruošiau šiek tiek vėliau gaminimui maisto. Už tai, kad dabar susiskambinsiu savo geriausią draugę Godą. Šiaip mes visą laiką su Goda susirašinėjam per Messengerį, siunčiam viena kitai balso įrašus. Pagrinde, nu aišku, ir šiaip žinutėm susirašinėjam, bet kažkaip su ja mes labai retai susiskambinam. Tai pagalvojom, kad būtų fainai išnekėti ir galbūt jūs irgi šiek tiek pasimsiu kartu. Aš taip galiu. Atsiprašau, kodėl aš dar nemačiau pikselio.
už tai, kad Pikselis miega. Ir aš tikrai nenoriu jo žadinti, nes žinau, kai jį prižadinti, jisai būna belenkoks monstras ir tada jo neįmanoma sutvardyti. Nes pavyzdžiui, jau mūsų sofos nugara yra ant tiek nudraskyta, nes jis jie laipioja kaip voras. Nu, aš dabar pradėjau skaityti Žiedų valdovą pirmą dalį, tai kol kas sunkiai skaitosi. Ta, pažinė, o kodėl Žiedų valdovą? Aš labai norėjau perskaityti. O tu niekad nesi skaičius? Ne, aš tik tais filmą žiūriu. Dabar man yra sudėtinga, nes mes nesenai žiūrėjom filmus. Ir nu, kai kiekvienais metais mes žiūrim, aš jau jos kaip ir atsimenu. Ir dabar dar viešai pažiūrėjus, aš irgi viską atsimenu. O viskas taip, kad taip nei knygo. Ir aš būnu tokia, bet taip nebuvo per filmą. Tai aš norėčiau gyventi Norvegijoje, nes ten belie tiek daug kalvų. Ir ten būna normalios žiemos, ko aš žiauriai pasilgu, nes man žiauriai patinka žiema ir sniegas. Tarkim, vasarą kažkur išvykti kažkokią kelionę būtų dar labiau fainai, nes tu labiau gyventum šaltam laikotarpį. Ir labiau vertintum. Jo, taip pat, tai būtų žiauriai fainai. Ir nu, va, kažkaip ir aš sėku per Instagramą, žinai, žmonių, kurie gyvena Norvegijoje, tai tiesiog ten, kai įkelia, kad vos nevažiuoja į darbą, ten kalnai, tokie vau, ten ežerai visokie. Kaip per filmus kokius, ane? Jo, čia tiesiog žmogus į darbą važiuoja kiekvieną dieną, tai žiauriai fainai. Ir dabar, kai mes pradėjom šnekėti apie tavo mamą ir Norvegiją, aš vėl prisiminiau tą telefoną istoriją. Aš visiškai buvau pamiršus, žinok, eikti savo. Jinai po metų rado tą telefoną, ne? Jo. Kitais metais, kai važiavo. Ne, įsivaizduok, kad jeigu kokį iPhone'ą tai pamestum. Nu tai po metų ten iš to iPhone'o nežinau, kas būtų belikę. O ten tas telefonas, man atrodo, jis ir veikė. Jo, ten Nokia dar buvo tokia surodinė. Jo, atlenkiama, man atrodo, ta, ne? Ką? Atlenkiama ta, ne? Jo, jo, jo. Aš tik tais, vat, pavyzdžiui, Arūnė, kaip jinai visą laiką varydavo slidinėt. Tu esi kad nors slidinėjus gyvenime? Aš jaučiau, aš tiesiog susilaužyčiau. Aš irgi lygiai tą patį galvoju, man atrodo taip įdomu, bet kai aš pavyzdžiui pasižiūriu, kaip kiti žmonės slidinėja, atrodo, nu kaip taip įmanoma, kaip baisu. Įsivaizduok, jeigu tu biški pagreipi koją ir tu iškart nusirideni ir ten... Arba aš esu mačius labai daug per Facebooką video, kaip žmonės čiuožia nuo kalno ir meška įbėga ir pradeda vytis. Kaip keista jį tokį ramų matyti. Vaisi, pamojuok. Taip, pasišnekėjom su Goda apie 1.5 ar 2 valandas ir iš tikrųjų, kadangi buvom taip senai susiskambinusios, tai net nespėjom nu nieko pašnekėti, ko norėjom. Tai manau, kad gal susiskambinsim kurį kartą dar. Labai norėčiau su juo pasišnekėti apie kalėdas ir galbūt paprašyti jos kokių nors knygų rekomendacijų ar kažko, nes šiaip Goda yra labai labai kalėdinis žmogus ir jinai yra tas žmogus, kuris mane labai įkvėpė skaityti, tai aš tikrai tikiu, kad įkvėptų labai ir jūs. Tai dabar eisim gamint, darysim lašišą su daržovėm. Tai esu jau šiek tiek paruošus daržovių. Pirmą virsiu, dar aišku užpilsiu vandens, morkų ir bulvių. Tada čia yra česnako ir svogūno ir cukinijos. Tai ką dabar darau, man reikės druskos, pipirų ir citrinų sulčių. Įmasažuosiu į visą lašišą. Tai kol verda daržovės, dabar pakepinsiu šiek tiek svogūnus ir česnaką. Tai šiek tiek perveriam daržovės, tai dabar jas supilam čia. Ir kai viskas šiek tiek pakeps, dėsim špinatus. Dabar pilsiu vyno, balto vyno štai čia. Šiaip nežinau, kiek reikia, tai... Ir vėl viską mišysiu. Tai lašišą galvojom kaip daryt, pirmą galvojom pakepinti keptuvį, o tada dėti į orkaitę, bet iš tikrųjų tai darysim taip, kad iš karto dėsim į orkaitę ir tiesiog įvynioja į foliją. Ir dabar kiek liko, dedam tos vakarykštės grietinėlės. Tai štai taip atrodo maistas, jau mes įdėjom į lėkštę, nežinau ar skaniausiai atrodo, bet tikiuosi, kad bent jau bus skanu. Vėliau pasakysiu, ar patiko, ar buvo taip skanu, kaip mes įsivaizdavom, kad turėtų būti. Tai pavalgėm, buvo iš tikrųjų labai labai skanu, suvalgėm turbūt per kokias 5 minutes, bent jau aš. Tai dabar norim užsidėti kaukes ir eisim, pupai duosim špinatų, nes esam matę, kad... Ežiukai labai jokingai valgo špinatus ir vėliau save apsilaižo žaliai visur. O be to šitą paakių kaukę manau, kad paliksiu kitam kartui.
Oi, kaip šalta, kaip aš tokių šiaip nemėgstu. Wait, wait, your hair. Oh my god. Yeah. I can't. Are you sleeping, chicken? Tai palaikėm 10 minučių ir dabar nusiimam. Tai pupai špinatai neypatingai patiko. Masažuojam į odą. Man šiek tiek kaista veidas, bet nesu tikra, ar aš išsigalvoju. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad šitas vlogmas jums patiko ir buvo įdomus. Ir tikiuosi, kad susitiksime kitame rytoj. Čiau!